Normos prigimtis yra toks sudėtingas klausimas. Kaip mes nustatome ir kas lemia tai, kad kažkas yra normalu arba nenormalu. Norma gali būti suprantama kaip kažkieno iš aukščiau užmesta taisyklė, kurią reikia paklusti. O norma gali būti suprasta kaip tiesiog išvestas vidurkis tam tikras. Ir tada jinai mažiau yra normatyvi, tiesiog normalu yra tai, ką visi daro. Bet tai nereiškia, kad visi turi taip daryti. O taip, taip, taip. Nu, išskyrus, aišku, tos atvejus, kad per nelyg iškristi iš kolektyvo jau yra tam tikras pavojingas toks žingsnis. Pavojingas, bet nebūtinai... Nebūtinai, bet tai jau yra tam tikras toks iškia demonstratyvus, ko gero, elementas tame atitrukime nuo masės, išsiskyrimas iš jos, jis toks yra, iškia, ekspozicija tam tikrai vyksta. Iškia, tu pasidarai potencialiai matomas kaip kitoks. Ir kaip, nu, čia reikia drąsos, aišku. Kaip reikia. Keliantis pavojų tai normai. Tavrasi, nukrypdamas nuo normos, tu ją tiesiog demonstratyviai ar ne, atsisakai jos. Ir ta prasme, tiems, kuriems ta norma yra nekvestionuojama, tai atrodo labai žulu. O jūs nemanot, kad visi kvestionuoja normą savo galvose, visi norėtų, bet neišdrįsta, nes, nu, taip yra įprasta, ar taip elgtis taip kaip visi, nes taip saugiau, nu, taip mes esam būryje, mes esam tokie žvirgai. Jo. Tikėtina, kad daug kas pagalvoja apie tai, kas būtų, jeigu padaryčiau kitaip, negu norma, ar įpročiai, ar lūkesčiai suprojektuoti kitiems, nes labai dažnai žmonės galvoja galbūt apie tai, ko kiti iš jų tikisi. Yra tokia sąvoka, kai nieks nemato. Ir kiekvienam turbūt yra, kiekvienam individui mūsų rūšės yra būdinga šitas, kai nieks nemato, aš elgiuosi vienaip, nu, kai aš jaučiuosi vienas, saugus ir va, toksai, ir va, o kai mato, tai aš tada jau prisilaikau tų normų, tų taisyklių. Tai ko gero, kad vis tiek visiems būdinga šitas pagalvojimas, ar mane mato kas nors. Tai čia tokį, vat, padariau tokį lengvą vingį. Apsidairyti tai, kad... prieš numetant šiukšlę. Va. Kad ta prasme, kad tos ne tai, kad drąsos, o unikalumo būti nenormaliu. Aš nežinau, čia matot, reiškia, tai numatytų, kad mes iš esmės elgiamės dėl kitų. Ir kad taip, mūsų elgesio motyvai yra iš esmės labai priklausomi nuo kitų. Taip. Bet aš nežinau, kuo remiantis galima būtų taip suabsoliutinti, arba kuo remiantis galima būtų sakyti, kad visada mes norėtume elgtis kitaip, negu elgiamės ir elgiamės tik dėl kito lūkesčių. Bet čia reikėtų turbūt skirstyti vėlgi kontekstus, kuriuose tie lūkesčiai yra svarbus ir kuriuose yra pavojinga galbūt juos pažeisti, arba kuriuose kontekstus, kuriuose reikia tuos lūkesčius kažkokiu būdu įveikti, išsiveržti iš tos rutinos ar dar kažko. Labai lengva yra dažnai suformuluoti kažkokį teiginį, visi tam tikrom sąlygom turi daryti tą ir tą. Ir tokius teiginius labiau priimtina matyti fizikos ar chemijos vadovėliuose, kurie ceteris paribus tom pačiom sąlygom, reiškia, pašildžius metalo strypą, jisai plečiasi. Vanduo žemiau 0 laipsnio Celsijos temperatūroje užšalą į ledą ir panašiai, bet su žmonėmis turbūt daug sunkiau yra. Nelabai įmanoma suformuluoti tokius dėsnius, kurie tą elgesį apimtų. Nebent, reiškia, nuolat kalbėtume apie tom pačiom sąlygom, bet žmonių elgesį lemia tiek daug įvairių sąlygų, kad jas sudėti į kažkokius tai tokius visą apimančius apibendrinimus labai keblu.